Sveiki vaikai, mano vardas Gabija. Sveiki, mano vardas Gabrielius. Ir mes čia turim Play-Doh rinkinį su ledais ir pabarstukais. Ir ledus galima gaminti iš plastelino. Jie visai atrodo kaip tikri. Tai dabar galim išpakuoti. Aš jau viskas išpakavau. O čia tas viršus ledo. Mes jau surinkom mūsų vežimėlį. Paprašykite tėvelį pagalbos, jeigu norit jį surinkti. Nu, dabar galim jau viską sudėti. Čia bananų, čia beskonio ledai. Čia vanilė. O kaip tu nori skonio ledų? O kokių turite? Šokoladinių ir vairiausių, skonių, vanilinių. O, lipdukai, čia yra jau tikras rojus. Mes einam toliau žaisti ir sudie vaikai, kas žiūrėjo mūsų laidą. Ate. Ate.